pokalbis su dienos svečiu. RSD radio eteryje, kaip įprasta tokiu metu, prasideda laida pokalbis su dienos svečiu, na, o mes šiandieną laidoje kalbėsime apie tai, kaip Šiaulių kameriniam orkestrui sukanka 25. Ir ta proga jau rytoj 18 val. Šiaulių koncertų salėje Saulė vyks dviejų dalių šventinis koncertas, apie kurį išsamiau ir patį kamerinį orkestrą papasako šiandieną pas mūsų studijoje viešinčios koncertmeisterė Jūratė Sakvilevičienė, su kuria ir sveikinuosi. Labą dieną. Labą dieną. Taip pat muzikantė Gitana Uptienė. Labą dieną. Labą dieną. Na, gal pradžiai pradėkime, prisiminkime tiksliau Šiaulių kamerinio orkestro įsikūrimą, jo pradžią. Tai norėtųsi, kad Gitana kaip šiaulietė tą prisimintų labiau, nes aš atvažiavau į Šiaulius, na, sakykim taip, kad pasiskyrusi save po mokslų Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Tai va, bet aš nelabai pavėlavau, atvažiavau į orkestrą, kai jau jam buvo kokie 9 mėnesiai. O. Taigi orkestras įsikūrė 89-ais, o aš atvažiavau 90-ais. Tai va, tai tiek žinau iš jautųjų mūsų senbuvių, kad poreikis buvo toks, kad Šiauliuose iš tikrųjų buvo simfoninis orkestras. Jis buvo liaudies simfoninis orkestras. Ir, na, tarkim, kažkokia tai mažesnio sąstato prisireikus reikėjo pakoncertuoti, ar kažkokios tai programos atsirado kameriškesnės, ir taip, reiškia, kilo tokia mintis, kad reikia padaryti mažesnį orkestrą. Taip, va, ir, žodžiu, ko gero, gal to ir liaudės simfoninio orkestro ir muzikantai gal po trupučiuką pradėjo byrėti, ir va, taip išsirutuliojo, kad atsirado kamerinis orkestras. Nu, o Gitana, kokie jūsų istorijos pradžia buvo? Šiaip aš tam liaudės simfoniniam orkestre grojau, kai reikėdavo, kai mokaisi, tada ir groji, kaip privaloma pamoka disciplina. Tai vat ir ten ir grojau, ir grojo dėstytojai, grojo mokiniai, moksleiviai, ir mes kartu darydavom programas ir koncertuodavom. Ir gastroliuodavom, į Bulgariją buvom išvažiavę. Prieš kiek metų tai buvo? Kada buvo ta pradžia? Tai buvo, aš grojau 87-ais metais. Bet nuo pradžios aš negrojau, nes kai baigiau jau aukštesnėje muzikos mokyklą, tai tiesiog nusprendžiau pasukti kitų kelių. Aišku. Na ir apie patį orkestrą, kuriam šiais metais tikrai sukanka graži sukaktis 25, ir vis tiek papasakokite jo pačią pradžią įsikūrimą. Tai va, kai reiškia jau pabėgo nuo tų pučiamųjų orkestras, pasiliko tik tai styginiai instrumentai, tai va ir prasidėjo tas gyvenimas kamerinio orkestro. Na, o kamerinis orkestras, kaip žinom, tai jau išvertus iš italų kalbos yra kambarinis orkestras. Jo sąstatas šiek tiek mažesnis, apie 18, apie 20 narių. Ir tai yra tik tai styginiai. Yra kūrinių, kurie reikalauja pridėti pučiamųjų, bet labai nedidelį sąstatą. Tai va, ir ta muzika jau kameriniam orkestrui skirta šiek tiek kitokia, jo stilius toks, galbūt, sakyčiau, gal inteligentiškesnis, nes tai, nu, toks subtilus dalykas, nes styginiai instrumentai, jie, kaip sako, už širdies griebiantys. Tai va, ir prasidėjo toksai darbas, pakankamai įdomus. Man, kaip studentė atvykusi iš sostinės, irgi buvo labai įdomu. Labai, galbūt, turiu padėkoti maestro profesoriui Sauliui Sondeckiui, nes jisai kaip ir patarė. Nes aš iš tikrųjų atitikėjau į Šiaulių kraštą, tai jisai ir sako, žinai, tu važiuok, ten tikrai įsikūrė kamerinis orkestras ir tu grosi ir turėsi vat tą galimybę groti, ne tik tai dirbti, tarkim, pedagoginį darbą. Tai va, o atvažiavus čia į orkestrą irgi labai mielai pasitiko jo tuometinis vadovas Jonas Lamauskas, labai mielai priėmė, ir šiaip orkestras irgi buvo labai toksai
sakykim, moteriškas, dauguma moterų, turėjom porą vyrų vadovą ir tuometinį violončelių grupės koncertmeisterį Algimantą Zakarą. Dar buvo mūsų jaunas studentas Arūnas Stankus. Tai tikrai buvo gera aura to orkestro darbo, nes matyt, žmonės norėjo tą daryti, labai stengėsi. Na ir buvo tikrai toks labai gera atmosfera, labai smagu. Na ir per visą šį laikotarpį, ar smarkiai keitėsi orkestro sąstatas? Tai ko gero, mes išėjusių turim labai nedaug. Jie iš tų, galbūt tuos pirmuosius galima būtų paminėti žmonės, kurie nuo pat pradžių. Tai ir, vat, kaip sakiau, Algimantas Zakaras jau dabar negroja, Sigita Zemitaitė irgi jau dabar negroja, Nijolė Prasevičienė. Tai vat, ko gero, tie trys žmonės, kurie išėjo, jau patys pirmieji, korifėjai tie. O dabar dar groja ir Virginija Songailaitė, Marija Streikutė, Alma Balčiūnaitė, Marytė Minčiūnienė, Virginija Daugirdaitė, Laimutė Galinienė, Jolita Damaševičienė, tada irgi buvo dar tokios labai šviežios jaunos merginos po mokslų konservatorijos, Elvina Kančiauskienė, Marija jau minėjau Streikutė, taip. Atrodo, nedaug žmonių, bet vat, kai reikia suminėti. Ir... Na ir atsiprašome, jeigu ką nors praleidome. Labai visų atsiprašom, bet tikrai visus labai mylim. Na, o bandau suskaičiuoti, kiek iš viso narių šiuo metu groja orkestrai. Tai šiai dienai, ko gero, yra 19 su vadovu. Su vadovu. Na ir kaip tas kolektyvas dabar vėlgi bandėte vardinti, vis tiek išliko moteriškas labiau. Tai taip. Tai tikriausiai mes kaip atėjams ir atė bandėmas sutarti, koks tai yra orkestro išskirtinumas. Tikriausiai, kad vis tiek daugiausia moteriškas kolektyvas. Turim mes vadovą vyrą ir Arūnas Stankus, kuris jau mūsų... Na ir sakote, to užtenka. Ne. Ne, mes visada džiaugiamės, kada papildo kažkokie svečiai. Taip, kai atvažiuoja daugiau vyrų muzikantų, be abejo, mums labai malonu. Žinot, moteris tada turi prieš ką pasitemti, galbūt labiau. Nors nepasakyčiau, kad mūsų moteris yra apsileidę, jos tikrai visos gražios, lieknos, jaunos. Tikrai, jeigu ateisite į koncertą, tai tikrai pamatysite ne tik muzikantės, bet ir labai žavias moteris. Na ir klausantis jūsų to gražus moteriško kolektyvo, tai spėjau, kad į koncertus daugiau ateina vyriškoji publika, ar taip nėra? Kažkaip nepastebėjom gal tos tendencijos. Kažkaip nelabai turim žiūrėti laiko į žiūrovų pusę. Labiau į natas įsigilinam. Taip, apie Šiaulių kamerinį orkestrą, kuriam šiais metais sukanka 25, mes pratęsime pokalbį vėlgi po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsime šios dienos pokalbį, kuriame kalbame apie tai, kaip Šiaulių kameriniam orkestrui sukanka 25 ir laidos pradžioje bandėme prisiminti jo įsikūrimą, jo pradžią. Apie visą tai išsamiau mes kalbame su šiandieną pas mūsų studijoje viešinčiomis, tai koncertmeisterė Jūratė Stakvilevičienė ir muzikantė Gitana Uptienė. Paprašysiu, kad papasakotumėte apie orkestro repertuarą. Na, kadangi kamerinis orkestras, tai repertuaras, manau, jis apskritai pasaulyje nėra labai platus, didelis. Ir kai orkestras pradėjo dirbti, tai visada, žinot, tą biblioteką kažkaip tai renki, po trupačiuką dedi. Tai dabar galim pasidžiaugti, kad mes turim ir klasikos kūrinių, mes turim romantikos kūrinių, turim šiuolaikinių kūrinių. Kaip jie atsirado, gal vėlgi tai irgi didelis dėkui profesoriui Sauliui Sondeckiui daug. Jisai pradžioje orkestrą ir kuravo, ir davė bibliotekos kūrinių. Labai draugavome su Klaipėdos kameriniu, iš jų esam irgi gražių, gerų kūrinių, kuriuos mėgstame groti gavę. Kiekvienas galbūt solistas atvažiavęs kažką savo naujo atsiveža. Kiekviena programa vėlgi reikalauja kažko tai paieškoti įdomesnio.
kiekvienas vadovas turi savo skonį irgi. Taip pat taip kažkaip susidedam ir manau, kad jau dabar mes turim tokį pakankamai platų repertuarą. Na ir iš tiesos metų bagažas ir kaip minėjote, ir žmonės kiekvienas prideda savo tiek kažką naujo įdeda įjungę į orkestrą tiek repertuaras. Taip, apie projektus, kurių, kiek žinau, tikrai turite daug. Turime jo. Na, galbūt, kaip sakyti, pats svarbiausias projektas tai yra kolektyvo koncertas. Jo, kuriam reikia ruoštis atsakingai, visus kūrinius, kai turi išmokti, kad tu jaustumeisi scenoje laisvai, kad tu galėtum perteikti klausytojui tą nuotaiką. Tai vat tų koncertų per metus mes turime maždaug kitą apie 20, jo. Tarkim šitaip, nes mes negalim pasakyti, kad vat kiekvieną mėnesį mes turim po 3, tarkim, koncertus, nes būna tokiom bangom tas, kaip ir menininko, ko gero gyvenimas. Ateina tokia banga, kai yra daug koncertų, ateina laikas, kai jau truputėlį mažiau. Na ir tą, manau, padiktuoja, kai kurie įvykiai galbūt šventės, ar ne? Tai be abejo. Kad ir šį apie rytojaus koncertą mes dar trupučiuką vėliau pakalbėsim. Taip, tai va, tai reiškia, koncertas yra svarbiausias projektas. O šiaip, galbūt, kaip čia dabar atbulinė tvarka, jeigu pasidžiaugti, tai turime labai tokį gražų projektą muzikiniai rudenys. Kada mes jau atėjome kaip orkestras į Saulės koncertinę įstaigą, jau pradėjom priklausyti Saulės koncertinį įstaigai, tai vat atsirado projektas muzikiniai rudenys. Anksčiau, Jūratė, metais anksčiau, jo, mes pradėjom, dar buvo Borisas Traubas, čia buvo jo idėja, jo, ir jis jo, ir rašėm projektus, ten gaunavom finansavimą ir tiesiog, kai perėjom įstaigą, perėjo tie projektai ten. Taip, jo, projektas, kuris įtraukė mūsų, reiškia, muzikos mokyklų vaikus. Tie vaikučiai turi galimybę pagroti su orkestru. Tai vat būna koncertas dviejų dalių. Pirmoje dalyje groja muzikos mokyklų vaikai, o antroje dalyje, reiškia, groja profesionalus atlikėjai. Priklausomai, tarkim, buvo Čiurlionio metai, buvo jubiliejiniai praeitieji metai Vagnerio ir tai buvo Milkevičiūtė. Jo, tai vat, nu, priklausomai nuo metų ir ką sugalvojame antroje dalyje, reiškia, profesionalių atlikėjų, tą ir pateikiame ir klausytojams. Tai mes važiuojame į Šiaulių apskrities, reiškia, miestus, galima taip sakyti, ir koncertuojame, reiškia, su tų miestų muzikos mokyklų mokinukais. Tai labai, labai jie džiaugiasi, važiuojam visada į Akmenę su malonumu ir ten esam priimami labai šiltai. Naująją Akmenę. Važiuojame į Pakruojį, važiuojame Joniškį. Į Joniškį, į Mažeikius visada važiuojam. Žodžiu, tas miestelių irgi tas spektras irgi jau dabar žiūrim, kad plečiasi labai. Va, turėjome projektą, orkestras įkūrė, galima sakyti, davė idėją, tokią mintį Frenkelio festivalio. Tai va, Gitana dirba prie to Frenkelio festivalio irgi ilgus metus. Gal jinai ką pasakys? Prašau. Jo, šiaip idėjos autorius tai buvo Borisas Traubas, mūsų buvęs vadovas orkestro. Tai man teko garbė daryti 3., 4. ir 5. Frenkelio vilos vasaros festivalį vadinasi. Tai buvo maloni patirtis, buvo labai įdomu, buvo įdomu bendrauti su įvairių šalių solistais, atlikėjais. Ir orkestrui buvo suteikta galimybė koncertuoti su žymiais atlikėjais ir iš Izraelio, iš Vokietijos, iš Jungtinių Amerikos valstijų, iš Italijos, žodžiu, tikrai buvo įdomi tokia patirtis. Ir kiek žinome, ši graži tradicija jau tęsiama daugelį metų? Frenkelio festivalis yra, bet tiesiog pasikeitė organizatorius. Jo, tai yra nebe Šiaulių kamerinis orkestras, o Aušros muziejus. Jo.
Bet vis tiek malonu, kad tas projektas nežlugo. Jo, mes esam kviečiami, jo, ir atidarimo, ir uždarimo koncertų. Taip, mielai grojam. Labai smagu tuose rūmuose groti, iš tikrųjų, tokia labai gera aplinka, maloni aura, Frenkelio vilos. Dabar ir lauke tie koncertai, irgi vasarą atidarimas buvo lauke, buvo labai irgi malonu ir įdomu, ir tas kemelis sutvarkytas ir aplinka. A, čia apie tą gerą aurą. Prisiminiau, Jūratė, jūs laidos pradžioje minėjote, jog pradžioje buvo, na, labai daug pokalbį dėmesį skirėte tą gerą aurą, atmosferą. Kaip dabar? Ar jį išlikusi po tų 25 metų? Ar kas pakito? Aš manau, kad tikrai išliko. Ir vėlgi prie orkestro išskirtinumo, kaip prašėt pasakyti, labai visada malonu išgirsti, kai atvažiuoja solistai ar dirigentai. Jie sako, žinot, pas jūs taip čia gera, taip malonu. Tai vat ko gero, stengiamės puoselyti tą draugiškumą, nuoširdumą, gerus santykius. Kas bebūtų, kaip bebūtų sunku, kaip ir dabar jau reiškia šis mūsų mėno prieš šitą koncertą irgi toks labai sunkus, kad net būna tokių minučių, kad galvoja, ne, jau tikrai susipyksim. O sunkus dėl ko, kad yra daug pasiruošimo, ar nespėjate, ar kažkas? Tai viskas žmogus spėja. Kai nori, viskas suspėja. Kuo daugiau darbo, tai tuo labiau viskas susidėlioji. Ir tą padeda atlikti vėlgi tą patį gerą aurą. Na, sakykim, kad taip. Dėl ko klausiu, nes tai, manau, žiūrovai, klausytojai, kur tai bebūtų, ar tai scenoje stovint, ar kalbant per radiją, manau, tai yra labai svarbu klausantis žiūrovai, klausytojai tą jaučia. Ar žmogus pats jaučiasi atlikdamas kažkokį tai kūrinį, ar pas jaučiasi gerai, ar jaučiasi aplinkoje? Aš manau, kad vis tiek spinduliuojame, tai ko gero tas spindulėliai turėtų pasiekti. Na, dabar tie spindulėliai, čia bent jau dalis jų pas mūsų spinduliuoja ir studijoje tikrai. Ačiū. Kaigi, čia vėl kviečiu padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios jau kalbėsime apie rytoj šventinį orkestrą, būtent kamerinio orkestro 25 metų proga. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime šios dienos pokalbį, kuriame svečiuojasi koncertmeisterė Jūratė Stakvilevičienė ir muzikantė Gitana Uptienė ir būtent Šiaulių kamerinio orkestro, kuriam sukanka šiais metais 25 ir ta proga jau rytoj 18 val. Šiaulių koncertų salėje Saulė vyks dviejų dalių šventinis koncertas. Dar prieš, pakalbant apie šį koncertą, jo programą, prieš tai noriu paklausti ir paprašyti, kad prisimintumėt galbūt įsimintinesnės gastroles, kurių tikrai, kiek žinau, buvo nemažai. Tai ko gero, tokios pačios rimčiausios, pačios pirmos orkestro gastrolės buvo į Vokietiją. 94 metais. Tai iš tikrųjų mes tada, kai nuvažiavom ten, tai sakėm, ten rojus, mes patekom į rojų. Tie metai iš tikrųjų mesgi žinom, kokia buvo situacija Lietuvoj ir tikrai buvo taip gražu, mes nuvažiavom pavasarį, ten viskas taip žydėjo, nu, fantastika. Va, ir buvo... Na, jeigu kalbant apie metų laikus, ir pas mus jau kažkada tas rojus pavasario pavasarį ten prasideda. Taip, būna, bet mes, žinot, nuvažiavom trupučiu kankščiau, tai mes pergyvenom tais metais du pavasarius. Ten pasigrožėjom, pasidžiaugėm ir sugrįžom čia ir vėl mums buvo pavasaris. Va, ir buvo gražus koncertai, labai smagu, mes gyvenom vokiečių šeimose, irgi kas buvo labai neįprasta, to tikrai mes lietuvaičiai neturėjom tokios patirties. Va, paskui gražius labai ir įdomios gastrolės buvo su amerikiečių tamsiaodžiais dainininkais, kurie dainuoja gospelus. Tai mes vykome į Vokietiją, Italiją, taip pat buvo labai smagu, nes grojom šiek tiek kitokią muziką, negu buvom įpratę. Irgi buvo tokia nauja patirtis, taip laisvai, taip maloniai, labai gražių irgi pamatėm vietų, grojom tokiose labai įspūdingose salėse, bažnyčiose, turėjom daug žiūrovų, grojom netgi toj salėj, kur mirėm žinatelsi mūsų smuikininkas žymus Raimondas Katilius. Va, tai irgi tokios buvo įdomios tikrai ir patirties tokios įgavom galbūt net kaip reikia elgtis kažkur, kažkokiose ypatingose vietose.
dar kur mes keliavom gyvena, į Švediją. Švedijoje buvo su Šiaulių Big Bandu kartu bendrą projektą, irgi buvo įdomu ir... Jo, nes mes dabar jau paskutiniais metais labai dažnai bendradarbiaujam su mūsų Šiaulių Big Bandu kolektyvu, toks gaunasi simfo džiazas. Matomai, atsiranda poreikis tos tokios muzikos ir mes vat susivienijam ir koncertuojam ir miesto šventėse dalyvaujam ir gastroliavom netgi Vilniuje su to kolektyvu, darėme įrašą Rusų dramos teatre, televizijoje grojome. Taip pat labai dabar dažnai jungiamės su pučiamaisiais ir vėl sugrįžtam prie to pačio simfoninio orkestro. Jeigu mūsų miestiečiai, šiauliečiai lankosi šventėse, tai tikrai jau ne vienus metus matė, kad mes grojame lauke, vakariniai koncertai, prieš fejerverkus. Ir tikrai labai, labai žmonės tikrai matau, kad eina, nori ir mėgsta ko gero. Ir laukia. Ir laukia. Ja, ypač paskutinių metų čia, kai buvo Šiaulių dienų tas koncertas prie Talšos, tai buvo tikrai buvo maloniai nustebinti, kad nu, ne veltai mes dirbam, ne veltai stengiamės, repetuojam daug ir tos solistus kviečiam. Kad ne tik pačiam jums patinka tai, ką darote, bet ir aplinkiniams ir tai įvertina. Yra visada labai malonu, kada repetuoji, daug dirbi ir yra rezultatas, juk vis tiek dirbam dėl miestiečių. Dėl klausytojo, jo, ir yra tada malonumas, kada tu groji pilna salė, yra buvę tikrai tokių, kad nu, dirbam ir mažoka tų klausytojų, tada tikrai toks yra to pasitenkinimo. O kada vat, yra žmonių, tai sakau, paskutinis koncertas, tai buvo tikrai rodymas, kad mes turim labai labai daug gerbėjų. Aišku, galbūt jie ateina ir tuos solistus pažiūrėti, ir Merūnas buvo, ir Genytė... Bet tiesiog, kažkaip sakau, buvo labai maloni patirtis. Jo, įspūdis labai geras, tikrai. Manau, visą tai jūsų gerbėjai rodys ir rytoj šventinėme koncerte. Apie jį pakalbėkim. Na taip, šventinis koncertas, ko gerai, pareigoja labiausiai. Mes labai, labai galvojam, kokią programą pasirinkti. Tikrai labai norėjom pasirodyti kaip orkestras. Tai tikrai atliksime solinį numerį kaip orkestras. Ir kvietėme, rinkome solistus, kurie galėtų, na, galbūt netgi nustebinti ar pamaloninti žiūrovą. Na, tiesiog suteikti tikrai labai labai gerą šventę padaryti. Ir taip jau susidėliojo, kad mūsų solistai praktiškai visi yra šiauliečiai. Tai ir maestro pianistas Romas Lukošius, akordionistas, iškrito dabar pavardė. Raimondas Butvila. Čia yra smuikininkas. Jo, Raimondas Butvila, akordionistas, jaunas, mūsų gražus, vyrukas. Žavingas. Tuoj sekundėlėmis būtinai surasime ir jį garsiai paskelbsime. Nes jau jūs, tai aišku, ten turit visas afišas. Va, atvažiuoja Smailaitė, Kristina, taip, su vyru Edmundu Seilium, tai mes jau juos vadinam Seiliais, aišku, pora. Gintarė Skėrytė atvažiuoja. Va, mūsų akordionistas yra Romas Morkūnas. Taip. Na, ir be abejo berniukų ir jaunolių choras Dagilėlis, mes su tuo choru tikrai labai daug bendradarbiaujam, jie irgi mielai mums patalkins koncerto metu. Tai va, na, o nepaminėjom Virgilijaus Noreikos. Tai bus tokie, bus šitie solistai ir aš manau, kad tikrai žiūrovai liks patenkinti. Parinkome tikrai gražius kūrinius, labai paskutiniu metu visas pasaulis įsimylėjęs Piecolą, tai mes be abejo irgi į savo koncertinę programą įtraukiam Piecolos metų laikus, tai yra keturi tango, kurie pavadinti pavasario metų laikų, reiškia, ir tuos koncertus atliks vat, atskiri solistai. Na, ką dar mes galime apie koncertą labai pakviesti, aišku, visus norim. Ir labai kviečiame.
Kągi, prie jūsų pakvietimo dar kartelį priminsime visiems klausytojams. Ateikime kartu rytoj 18 valandai į Šiaulių koncertų salę Saulė, kur vyks dviejų dalių šventinis koncertas, būtent Šiaulių kamerinio orkestro 25 metų proga. Su kuomis jūs ir sveikiname jūsų kolektyvą, perduokite sveikinimus nuo RS2 radijo stoties ilgų kūrybingų metų daug klausytojų. Na, o ko jūs palinkėtumėte visiems, kas mūsų šiuo metu klausosi? Ko šiandieną? Saulės, ko gero, reikia palinkėti, nes pas mus Šiauliuose tai baisiai lyja. Geros nuotaikos. Taip, gero dar tokio šilto rudenėlio toliau. Gerų emocijų, santarvės. Mylėkime muziką, lankykime koncertuose. Be abejo, lai klausykim radijo stoties RS2. Ačiū Jums. Ir dar kartelį priminsiu, kad šiandieną mes studijoje šnekučiavomės pas mus svečiavusi koncertmeisterė Jūratė Stakvilevičienė ir muzikantė Gitana Uptienė. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Visa.